Sveiki dar kartą visi. Kągi, atėjo sezono pabaiga. Tuoj prasidės iš tikrųjų naujas sezonas. Ir iki naujo sezono reikia susitvarkyti radinius, reikia priduoti. Tai šiais metais visokių čia radinių radęs, visokių čia daiktų, monetų. Štai ypač faina moneta. Vienas kreuceris, puikiai išlaikius 18 amžiaus, su visais ornamentais, su visais net šone matosi šitai įmušimai. Pakankamai įdomus tokios monetos. Mačiau video, lietuviai jau randa per akis. Aš tik tai kelias kol kas. Na, anksčiau daugiau, bet jau visas priduoda. Čia tik tai per šios metus, per 17, ką pridėjau, ką radau, tą priduoda tokį įdomesnį. O šitą tik tai antrą kartą tokią monetą radau. Bet irgi kaip mačiau iš video, tai jau jūs čia ieškotojų nemažai tokių radė. Čia su raide, kaip suprantu, yra lenkiška moneta. Čia šita moneta yra iš to video, kur kalbėjau apie antrą dalis, apie paieškas. Kristinos Šilingas, taip pat ir šita plomba yra iš to pačio video. Daugiau, nežinau, čia tos pasakos senos, nesenos, aš nelabai gaudausi šituose visuose ūkininkystės dalykuose, ir čia senos, nesenos, bet yra daug priduos. Po tos sagos, iš sagų tai ten nieko ypatingo tokio per daug. Čia truputį tokia įdomesnė, bet iš esmės kažkaip labai ypatingai gerų išsilaikiusių sagų nėra. Įdomu bus sužinoti, kas šitas dalykas, jeigu čia kažkoks senas iš viso. Jeigu čia ne sovietinių laikų šinelį. Šitas įdomu, kas mačiau. Tokius irgi pardavinėja prie Akropolio Vilniuj, prie tam sendaikčių turgelį. Ten iš viso nemažai iškastų daiktų pardavinėja, monetų iškastų, ką žinau. Po to, čia kaip ir kulkos aš girdėjau, kad šitas, nežinau, čia tai jau galima atspėti, kad kulka. Čia tokie neaiškus dalykai, čia jau senas žiedas. Pagal dėją turėtų būti, nežinau, dabar nenoriu spėti, parašysiu video tikriausiai apačiau, čia tokių žiedų nei vienas pridavęs, kažkelinto amžiaus žiedai. Taip, čia panašu gal į sakties dalį kažkokią. Taip ir nepavyko identifikuoti, kas čia yra. Gal jum pavyks, čia nuo seno šovinio 19 amžiaus. Čia tokie neaiškus daiktai, gali būti seni, gali būti ne visai seni. Čia gal tokia rankinėlė, nežinau, čia jau po to. Tai va, tai tiek čia tų daiktų, ne per daugiausia, bet priduoti vis tiek reikia. Tai keliaujam. Na ką, atėjom priduoti prie Žaliojo tilto. Mums reikia į ten. Čia už tos bažnyčios iš karto ir bus KPD skyrius. Va, atėjom ir einam. Žinau, kad tai buvo galima paprastai veikti. Atidarė. Pavyko rast šį kartą. Labą dieną. Labą dieną, kaip sekasi? Prisėsk. Gerai. Gan neblogai.
Vakar dar kaip tik skambinus į kontrolės skyrių, tai kažkur parodysiu elektroninį buvo persiūtę. Dėl radinių, dar pasivertina, kad jie turi įžvelgti. Čia tas, kur daug, ne, jau tą pradėjo, jo, supratau. Ypatinga dėmesį sulaukė jūsų atskrydiniai, tai yra Jungtinių Nyderlandų Olandijos dukatas, Romos imperijos ir Rusijos Krymo karui medalis. Tai vat juos jie nustatė, kad yra didelę vertę turintis radiniai ir juos siūlo į Lietuvos nacionalinį muziejų. Supratau. Gerai, čia šį kartą tai čia už praėjusius metus. Tai tokių stebuklų nėra, bet vis tiek kažkas tai. Čia nežinau, ar jos čia senos, aš nelabai gaudaus, bet visai čia jėgi. O čia naitį va tokie. Šiek tiek monetų, šiek tiek plombų. Šiek tiek kulkų čia tikriausiai. Žiedas kaip iš tų senesnių tokių. Ne, čia vėl gali būti kažkas senesnio. Jo, čia tokie kaip, kad pridaviau, tai čia įvertino gal 8, aš dabar neprisimenu, koks amžius iš tos serijos. O šitas vienas geriausiai išlaiks, vienintelė tokia moneta, kurio daug tenai. Kriauceris vienas. Gerai, o kada čia buvo rasti maždaug šitą? Čia vasara, šią vasarą, čia šį sezoną. Jūsų vardas, pavardė, telefonai, elektroninė. Gerai, ačiū. Jūs galbūt iškart pažiūrėkit, ar dėl to atlygio. Pažymėjau, jau. Prašiau tokį kardio mygtuką, tada aš pasirašau, vieną siuntytas man. Jeigu kažką rasti, tai... Jo, tai greičiausiai kitais metais vėl ateis. Iš karto. Gerai, dėkui. Viso? Taip? Ačiū, dėkui. Gerai, ačiū, kad prie viso gero. Nu, nieko baisaus, kaip matot. Už viską padėkoja, viską priima normaliai. Prašom, visos sąlygos pridavinėt radinius. Na, panašu, kad mano radinių pridavimo epopėja atėjo į pabaigą ir atėjo laikas pakalbėti apie visą procedūrą. Daugmaž paaiškėjo visa daiktų vertinimo tvarka atneštų ir be abejo apie pačias sumas. Tai gal pirmiausia nuo tos truputį nuobodesnės dalies įstatyminio reglamentavimo. Tai atnešti radiniai yra vertinami atsižvelgiant į civilinio kodekso 4.64 straipsnį, kuriame yra teigiama, kad už atneštą radinį yra atlyginama 5% jo vertės. Taip pat, čia tokia kaip ir bendra nuostata, taip pat yra specialus Lietuvos Respublikos kultūros ministro įsakymas dėl atlyginimo už istorinę, kultūrinę, archeologinę vertę turinčius radinius taisyklių patvirtinimo. Tai yra tokios taisyklės.
Joje iš esmės kažkokios ypatingai tikslios įvertinimo tvarkos irgi nėra, tiesiog duodama nuoroda į tą minėtą civilinio kodekso 4.6.4 straipsnį ir tiesiog nurodoma, kad reiktų, gal šiokie tokie terminai yra numatyti ir taip pat yra nurodoma, kad reiktų įvertinti tos daiktus atsižvelgiant į minėtą straipsnį. Tai pagal įstatyminį reglamentavimą už atneštus radinius mums turėtų mokėti 5 procentus jų vertės. Jeigu mes rastumėm lobį, situacija šiek tiek keičiasi, mes galėtumėm pretenduoti, kaip supratau, į 25 procentus, į ketvirtadalį to lobio vertės, ką parodė Kauno Laisvės alėjoje rastas lobis, kai buvo rasta monetų lobis rekonstruojant Laisvės alėją ir buvo paskaičiuota to lobio vertė 40 000 eurų ir pasiūlyta išmokėti 10 000 eurų nuo to lobio vertės. Tai praktiškai atitinka 25 procentų tą ribą, bet tai yra lobis, o šiuo atveju yra atskiri radiniai ir yra taikoma 4.4 straipsnis, kuriame yra numatyta 5 procentai. Toks yra tas sausas įstatyminis reglamentavimas, bet kaip ir dažnai būna, kaip ir su šito mūsų hobiu, faktiškai yra truputį kitaip. Tai tiek mano pirmoji pridavimų, kai buvo man išmokėti ar 20 ar 25 eurai, tai nebuvo 5 procentai nuo mano pridatų daiktų. Tai aš nedaug pridaviau iš video, galite matyti, kad ten yra kelios monetos, gal sidabrinių monetų yra šiek tiek archeologijos, bet tai vis tiek nėra 5 procentai. Nes 20 eurų kaip 5 procentų suma būtų nuo 400 eurų. Be abejo, ten nebuvo tokių daiktų už 400 eurų, visa ta bendra masė nesudarė. Taip pat ir šiuo atveju. Šiuo atveju už visus atnešus radinius, skaitant auksinę monetą, buvo išmokėta 250 eurų, o moneta įvertinta 175 eurais. Tai imant vėl tą 5 procentų ribą, tai 250 eurų yra 5 procentai nuo 5000 eurų sumos. Aš nemanau, kad ten buvo radinių už 5000, kad ten priduota buvo radinių už 5000 eurų. Ir šiuo atveju tai buvo tiesiog, kaip supratau iš bendro pokalbio su darbuotojais, tai kad tiesiog yra stengiamasi atlyginti sąžiningai. Stengiamasi žiūrėti daugmaž į to daikto vertę. Kažkokios aiškios tvarkos, kur būtų galima sakyti, kad buvo lygintos tos kainos monetos, tokios yra rinkoje, tokios panašios kainos ar ten archeologos, to daryta, to nėra daroma, kadangi nėra tos aiškios tvarkos. Daugmaž yra remiamasi tokiu bendru sąžiningumo, protingumo ir, galima sakyti, iš akies principų, nes praktiškai kas man buvo išmokėta 250 eurų, tai aš skaitau ir buvo tas ketvirtadalis tos bendros mano atneštų daiktų sumos. Maždaug gal penktadalis, ketvirtadalis. Tai aš manau, kad tai yra pakankamai atsižvelgiant be abejo visas tas Lietuvos tiek kultūros, finansinės aplinkybės, muziejų finansinės aplinkybės. Tai yra geras atlyginimas ir ta prasme, teisingas atlyginimas ir manau, kad bent jau iš finansinės pusės tie, kas priduoda tos radinius, kas priduoda tos radinius, tai nebūtų tikrai nuskriausti šitoj vietai. Be abejo, tai dariau ne iš finansinių paskatų. Rinkų visą laiką galima gauti didesnę kainą negu nunešus į muziejų, bet tiesiog dėl to, kad taip reikia daryti, turim dalintis savo radiniais, jeigu jie vertingi, jeigu jie turi istorinę vertę, tai manau, kad jų vieta vis dėlto yra muziejuje. Ir taip pat dėl to, kad norėjau pažiūrėti, kokia yra visgi ta tvarka atlyginimo radinių, su radinių įvertinimo, atlyginimo tvarka. Pamačiau, kad įstatymas yra vienokia, praktikoje šiek tiek kitokia, praktikoje šiek tiek mums palankesnė yra. Ir bendrai paėmus galima sakyti, kad ta tvarka, neskaitant to prasilenkimo su įstatymais, yra nebloga. Įvertinus visą šitą mūsų muziejaus, kultūros, finansinę situaciją,
Manau, kad atlyginimą yra sąžiningai tiek, kiek išgali tiek, kiek institucijos gali tą sau leisti. Ir ateityje yra tikėtina, kad šita tvarka, ta faktinė, de facto tvarka, nusistovės ir įstatymuose, kadangi, kaip supratau, yra ir pokalbiai su kultūros paveldo departamentu ir gal kultūros ministerija, kad atitinkamus teisės aktus priimtų. Tai toliau priklauso be abejo ir nuo mūsų, nuo ieškotojų daug kas, ar mes sąžiningai nešim tos daiktus priduoti, kad būtų ir kad galėtų ir muziejai, ir muziejus, tiek Lietuvos nacionalinis, tiek kiti muziejai stovėti tvirčiau šitoje pozicijoje, sakyti, kad taip, yra žmonių, kurie atneša, yra žmonių, kuriem reikia mokėti adekvatų atlyginimą ir dėl to yra poreikis keisti tą tvarką. Tai čia be abejo priklauso nemažai ir nuo mūsų. Ir kiekvienas iš mūsų, manau, kad kiekvienas iš mūsų turi padaryti bent tą minimalų indėlį, tai tam, kad tas hobis būtų tinkamai sureglamentuotas, kad būtų tinkamai sureglamentuota atlyginimo tvarka ir kad iš esmės galėtumėm džiaugtis visi Lietuvoje šituo tikrai įdomiu ir smagiu hobiu.